Dabar pasimokėsime groti taip, kaip aš vadinu, toks klubinis ritmas, ar ne? Taigi pradėsim pirmiausia ne užgaudami stygas, o užgesindami, ne? Su nykščiu nusimatot visas stygas ir dedam su nykščiu, ne? Ir paskui praktiškai į pirštų atgal. Gaunasi viens, du. Groti gitara atsisiūs programėlė gitarija. Nuoroda apačioje. Nykštys gana stipriai, kad girdėtųsi ne tik, kad priliečiam, bet mušam ir... Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti ar individualias pamokas.